Turim ganėtinai nemažai vandens, praktiškai net nesitikėjom, kad tiek daug, nes tikrai yra labai daug. Ruošiamės, tvarkomės, oras labai geras. Nu, pamojuojam, galėsit žmonom parodyti. Nu, patikėtų jo, kad ne prie mergų. Vieni vyrai, nėra ko pergyventi. Merginos. Inventorius paruoštas. Kągi, galime einam. Taip, galima, filmuojam. Opa, yra. Gaudom irklą, gaudom lėme. Tiksliau, atsargiai. Gerai. Labai geras susipažinimas su žvelsa. Matau jūsų akise šiekias tokias baimės, ponas. Tik įdomybė, gerai. Čia matau linksmį. Lukas čia pas mūsų jau profesionalas, nieko nebijo. Taip, na. Tomas pasiruošęs. Irgi. Daugkartinis. Taip. Nu, o čia paprastai žmogus. Labai neįsišoka. Jo, jo. Yra kritimas.